Taip ir sakiau žaidėjams, kad reikia vertinti tą varžovą, su kuriuo žaidė šiandieną. Ir neskaityti, ar kiek buvo įlaimėjęs, ar pralaimėjęs, ir kaip, koks jo pavadinimas. Tai man atrodo, kad čia aiškus dalykas, kad reikia vertinti, kad namuose komanda, čia yra play-offai, kad namuose komanda taip paprastai nepasiduos, kovos visom įmanomom, visais įmanomais būdais. Ir už galvos griebsi ir taip toliau, ir griebsis kažkieno tai dar pagalbas. Tai taip ir vyko, kova žiauri, atkakli, vyriška. Reikia nepasiduoti emocijom ir kautis bet kokioje situacijoje. Tai, gal sakysim, tris kėlinius, nežiūrint, tai mačiau, kad žaidėjai labai nervinosi, audrinosi, kad ten teisėjai, tai čia nenušvilpė, bet vis tiek mes tris kėlinius žaidėme lygiai ir aš sakiau, tai taip reikėjo žaisti iki pat galo. O ne per anksti tikėti, kad galim čia užmėti, tada kažkas reikia. Reikia kautis iki galo, taip sakyti. Visų pirma, noriu padėkoti vyrams ir kalbėjau prieš tai tikrai, kad jie turi charakterį ir tikėjau jie 100%, kad jie parodys tą charakterį. Ir jie eilinį kartą jį parodė ir nežinau, netrūksta žodžių iš... Trūksta žodžių po tokių varžybų, kovojo, atrodo, iki paskutinės sekundės, galbūt tas galutinis rezultatas neatspindi tos kovos, kuri vyrė čia. Ir tikrai, galbūt iki ketvirto kėlinio vidurio, ar dar daugiau nebuvo aišku, kuri komanda nugalės, bet tas charakterio savybės viską nulėmė ir tiesiog reikia pasidžiaugti ir šiandien Klaipėdos šventė. Ruošimės per tas dvi dienas. Visų pirma, reikia atgauti jėgų, neturim tiek daug žmonių, kiek jie, 12 lygiverčių, pas mus 10, iš kurių 3 traumuoti. Tai, aišku, atsilieps gynybai ir šiandien atsiliepė, išsibaudavo žaidėjai, ir bet svarbu, kad būtų kova šeštadienį, svarbu, kad būtų kova ir dėl to mes būsim laimingi, kad jinai, jei bus kova šeštadienį.